Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien viešime Vilniuje, vienoje iš Triturus tinklo parduotuvių. Ir mūsų pašnekovas, žinomas spiningautojas, sportininkas, ne vienam turbūt Labas, matytas, gal ir pažįstamas, taip, Evaldas Būgas. Šiandien kalbėsim apie naktinį spiningavimą. Taip, tikriausiai daugelio aktuali pakankamai tema yra mažai žinom Lietuvoje ir norėtumėm pristatyti naktinį starkių žvejybą. Yra. Starkiai vis dėlto, naktis ir starkiai. Taip, naktis ir starkis. Tikrai yra daug kas girdėjai, daug kas ir galbūt ir bandė žvejoti. Ir iš tikrųjų žinu ir iš mano kolegų, kad ne viens ir ne du žmonės banda naktim pažvejoti to starkį. Ir tikrai tai yra ne tai, kad egzotiš, bet tai yra tikrai labai graž ir įdom žvejyb, todėl kad naktį. Viskas nurims. Žmogos intervencijos gamtoj neliek, viskas nutil, mašinų gausams nutil. Ir liek iš tikrųjų, lieka tik jūs ir gamtelą. Tai va, iš tikrųjų, tas dalyks yra be galo įdom, vis pojūčiai su aštriai ir nu, atneša didžiulį malonumą. Bet ir pagaunat. Iš tikrųjų, taip tas pagavimas ar nėra mistikos, kad nu, tai ant gartlą kartais pasiseka. Ar verta, gal sakyti, vert. Taip padėti? Tikrai vert. Iš tikrųjų, kaip ir visur, kiekvienoje žvejyboje reikia tikėjimą. Bet tikėjimą čia mes tikrai niekur neišeisim. Bet iš principo, jeigu truputėlį susirenkat informacijos, kad tam kažkokiam tvenkinuke yra starkė, tikrai vert pabandyti, pabandyti ne kartu, galbūt į savaitį, o išvažiuoti ant vadinamą tą tokią tikslingesnę vakarinę rytinę, kai iš tikrųjų dar tamsų yra. Tai daleiskim, galit pradėti nuo kokių 9 valandų vakarą ir iki 12 pirmos naktis pasižvejoti. Ir jūs galite susidaryti tendencijas, būtent kas vykstant telkinį. Ir truputėlį dažniau. Ir tikrai net neabejotinai laimykė ateis ir padovanos sakyti. Čia apie tvenkinius mažesnius, bet turbūt ir upės sakyti žvejo, ar kokiose Kauno mariose, ežeruose. Taip, iš tikrųjų galim būtų suskirstyti pačios starkių žvejybų į 4 toks pagrindinis, kaip čia pasakyti, skirs, kas tai yra. Tai yra iš tikrųjų didėjai tvenkinė, kur jums reikalingi valts, greičiausiai ir echolotas bus reikalingas. Tai yra tokie kaip Kauno marios, Kupiškė marios, didėjai Lietuvos ežerai, kur yra starkė. Antra kategorija būtų tai upės, kur jūs žvejojat nuo kranta dažniausiai, būtent ateinančią starkę. Trečia kategorija būtų mažos užtvankėlės, tikrai mažos, 100-150 hektarų, kur jūs taipogi einat nuo kranta ir žvejojat to ateinant prie kranta starkę. Ir yra iš tikrųjų taipogi labai įdomu žvejį, tai yra migruojančią starkę iš jūros, taip pat, užmigravusią, nu, į kanalus, į upės, tai galim paminėti, sakykime, kaip kuršmarės mūsų. Gal kuršmarėse kažkaip su naktiniu nežinu, praeitis metais bičiuliai jau pradėjo žvejoti, bet, sakykime, Rygos, Daugovos upė tikrai visi žino, daug kas važiuoja ir važiuojam dažniausiai ant rūdienę vėlos ir nu, būn tikrai smagios labai žvejybos. O dabar vasarą, sakykime, paimkim, bet pats. Vasaro pasak. Ieškokit užtvankėlių 150 hektarų, tikriausiai nesumeluos pačios smagiausios žvejybos. Jūs atvažiuojat su dviratuku, su mašiniuku kažkur, šeimynai leidžiat pasilakstyti kažkur pakrantėm, jūs jam atmeškerėlą ir žvejojat. Todėl, kad starkiai iš principo naktį jie pakil nuo dugno iš gilesnių vietų, ypatingai kai yra karšt, ir jie atein pavaikyti vadinamą mailiuką mūsų priekrantis. Ir jie iš tikrųjų labai arti prie krantą. Prie pačių žulynų krantą, nu, tikrai nėra taip, kad jums reikia ieškoti kažkur duobėse ar panašia. Tai jeigu kalbam čia apie mažesnius tvenkinius labiausiai trūto, ne? Taip, taip, taip. Upės tai dabar, ir mažesnius. Tai vis tiek, tie pakrantės tvenkinių didelės, to atrodo vietų daug, bet iš principo, tas starkis, kaip bebūtų, jisai gyven vis tiek gilesnėse vietose dienoj. Kažkokios vagos, vaga pati. Tai jinai iš tikrųjų labai pasiteisint pri pačios vadinamos betonkės, taip liaudiškai, kur yra betoniniais plokščiais, tas uždarėm. Todėl, kad vis tiek kažkoks pratekėjoms, kažkiek vandens yra ir žuvys gaun daugiau deguonės, ypatingai vasaros metu, tai ta žuvis koncentracijai būn pakankamai didelė. Ir dažniausiai prie betoninių tų tokių plokščių būn
žulynai, tie vadinami pakrašiais, tai apie 2-3 metrus. Tai va būtent tie starkiai ir ateidiniai į tas vietas, būtent prie tų žulynų. Tai va čia toks yra tikrai labai akcentuotas ir svarbus dalykas. Jeigu mes einam pagal krašto upės, tai vis tiek turi būti kažkur su gilėjoms ir pakankamai greit išėjėjams į sekloms, kad jūs galėtumėte damesti iki tada gilėjimą, bet vis tiek žuvis bus seklumui ir būtent ateidinėti į to vietą. O poros laikas, kada starkiai ateina į tą seklumas išeina? Jisai... Iš tikrųjų, va, kaip ir minėjo, jeigu jiems būtent vasarin mūsų starkio šiuo metu, kas gyven, tai iš tikrųjų, nu, iš principo 8 valandą jau gerai būtų 8, 7, priklausomai nuo tvenkiniai, biškelsi zoniškumą, bet, sakykime, nuo 7, 8 valandos ir, kaip jau minėjo, nu, dažniausiai užtenka iki 12. Ir po tą būna toks momentas, iš tikrųjų, prieš patį aušimo ar aušro, sakykime, ir vėlgi jie išeina į ganykals. Tas gal net negrįžt, galbūt taip reikėtų pasakyti. Taip, realiai apsimoka, pagauda iki 12, galima kokiai mašinais nustelti kokią porą valandų. Taip, ir... mes ir darom su kolegom ant šoną, biškiai numieg valandą ten dvi ir vėl pradėti. Būn, kad ir viso naktikiam, bet nu, dažniausiai siek tas laikotarpis būn 2 valandos išsijungi ir kaip bebuvė. Bet visada ne, nepriklausomai nuo oro būna tas ateimas, ar sakykime, orai ar šalus gal nelabai išeina į tas seklumas? Ne, į mažos užtangos visada. Visada? Jo, visada, nes nu, tiesiog yra tokia mitybinė grandinė, pačiam tam mailiui vadinamam, jam saugiau yra priekrantės zono, jisai į gylį išėjęs, jie žino, kad bus sulapnuts ten greičiau greitą. Tai jam tiesiog jas gyven priekrantėse ir būtent ta didžioji plėšrioji žavis labai dažnai migruoja ir būtent juos tenai skaba gražiai. O kiek kibimo, va, taip, jeigu vidutiniškai pažiūrėt tokių štuankėlį, kiek gaudai pavyksta sulaukti? Na, taip, kad negu pšavo, sakykime, aš manau, kad tarp 2-3 kibimų visada būn, iš principo, ir jeigu jūs gaudat vobleris, tai praktiškai visi jie būn pagauti. Jeigu gumą naudoja, tai tikrai nerealizuotų būn, bet tikrai būn, sakykime taip, tarp 20 kibimų. Jeigu jūs rytinę tą neskaitytumėm, jau laikotarpę jūs va, iš namų atvažiavot kažkur ir pažvejot iki 12 valandas ir sutapa pakankamai neblogiorė, tai tikrai iki 10 kibimų galėt sulaukti. Nu, aš manau, daug kas nustemb, kai pabanda to žvejybo, nes iš tikrųjų, kaip bebūtų, pat didžiausias problemas yra pačioji žvejyba, tai yra džig, sakykime, kas vartoja džigo, kad jūs negalite išlaikyti tam tikram diapazonį pačią masalą. Visi mes, kai gaudom, mes gaudom prie dugnį. Ai, kad vidury vandens. Taip, o vasarai atėjus, iš tikrųjų, praktiškai visi starkiai plėšrioji tokį žavis, jinai atsiranda vidury vandens sluoksnį. Ir jūs tiesiog džigų jos nu, negalit pagauti. Todėl būn dažniausiai efektyviausi vobleri, krenka, kažkiek ratlina, jeigu kartai giliau reikia. Nu ir aišku, gumas. Blizgės, dar nustepsit, iš tikrųjų blizgės pakankamai irgi labai efektingos, lengvos blizgės, užmetam į pakankamai natūraliai su būtent tokias paleidimas, kaip kad lydekins pravedims. Ir tikrai starkiai irgi kiom. O kokio dydžio masalai? Ar svarbu yra pirmiausia gal? Taip, aš sakyčiau, kad yra pakankamai svarbu, tai iš tikrųjų čia vėlgi nustebins ne vieno. Vienas iš pagrindinių mažų užtankėlių pas mane masals yra rogas mažas. Šlakinis lašišinis. Jo, visi ir šlakinį lašišinį kabliukai sudėti, kaip sakyti. Ką mes esmė yra? Mes nežinom starkę buvimą vietos gilę atžvilgį. Todėl skestant svoblerį mums yra duot didžiulį pranašumą ir mes galim kokiam norim gilį prasivedti iš principo. Jei mes matom, kad labiau paviršį yra, mes daugiau paviršį vedam, jeigu matom, kad kažkur vidurį labiau sluoksnė yra, mes jį nuleidžiam žemiau. Tai iš tikrųjų labai pagerion viso gaudimą specifiko. Šiaip, tarp 80, jeigu voblės mininint, tarp 80 ir, va, tokie kaip, sakykime, kaip trygės, nu, skestant irgi, va, be galo. Čia 9, jo. Tarp 80 centimetrų. Jo, tai yra idealu, bet realiai galim iki 110 be problemų, ten, sakykime, kaip Easy Shiners, Zibaits, 110, žodžiu, tokie vobleriukai yra pakankamai efektyvus.
Aišku, visokie tokie tipažai kaip šedukai, taipogi labai gerai veikia. Iš pačio principo galbūt nereikėtų voblerių naudoti labai plačių tokių stambę gabaryčių, kad būtų truputėlį siauresnė profilė, tokia daugiau kaip pačiai mailių, kad reprezentuotų žuvelį, jo, kad jisai su tokias tyčias, kad gero raulingo turėtų, nu, panašias situacijas. O dabar apie raulingą, ar tolygiai traukia mūsų raulis, ar visgi tvičiuką mėgsta, kaip traukti tavo? Šiaip raulings tikrai loš, tikrai išlušiniai prieš, sakyčia, tvičio, todėl kad vis tiek naktis metu, kaip be būtų gerai matant stariks, bet jam nu, nėra lengva ten visko matyti. Ir būtent tolygs vedims, jisai gali aiškiau susikoncentruoti būtent į to nepravedimo, į to žu, jisai gali jau truputėlį pasiekti ir gali atakuoti. Kai jūs tvičinat, iš tikrųjų voblers ir vieno, ir į kito, jam jau truputėlį tas yra blaškimas, jis ir truputėlį gal sunkiau netgi pakers pačio atakos metu turiu omeny. Bet, nu, rowling, sakyčia rowling. Rowlingas, jeigu taip žmoniška kalba pasakyt, kad... Jo, tolygus pravedims yra. Tolygiai ramiai pravedinėti, gal su lengvas kažkokis patvyčinimas, bet iš tikrųjų... Pauzių nereikia kažkokiu daryti tokius sustojimų kaip lydekai. Ne, todėl, kad vis dėlto jos galbūt, čia vis tiek interpretacijų reikia, bet iš principo starks yra agresyv. Jeigu jisai jau išėja į kažkokį to vietovę, sakykime, medžioti, jisai ir medžios. Jam, kaip kad ešeris, jau kai jie išeini katlavant, jūs užmetėt, ten bet kaip kažko padarėte, tik panosiai palenda, jisai ir kals. Tai būtent raulinga būdu, tuo tiesių pravedimu, jūs iš tikrųjų galite apšukuoti labai didelį teritoriją, o čia yra labai svarbu ieškant vis tiek starkę, nes jisai, nu, neaišku, iš principo, kurioj vietoj gali būti atėjęs ir kur stovėti. O dabar krankus minėjo ir raklinus. Taip, būtent irgi tas pats krankai iš tikrųjų galbūt duot tokio galimybę, kad jūs galite susimažinti patį masalą. Sakykime, va, tokia tipaža kaip zibaitūkai irgi labai agresyvus, tai reiškia žovis labai gerai, ypač kai vanduo būna drumstesins, planktoną užteršins, kas vasarų būtent būdingi pakankam yra. Jie būna su kapsulėm, galim į be kapsulėm, bet vis dėlto aš dažnai su kapsulėm kažkaip nesu pastebėjęs, kad trukdytų, o vis dėlto atkreipims naktis metu yra pakankamai neblogs. Ir būtent va, tokia tipaža masaliukai, nedidelį va, kamsinukai, netgi tokia mažumą naudoji, kad kažkokį mailiuko imituoti ir iš tikrųjų labai irgi gerai veikia. Bet su jais problema yra, jeigu jūs davedat iki žolių kažkur, ištraukti juos sunkiau, jau reikia labai tiesiogiai, jo, reikia tiesiogiai pasirinkti būtent gilį. Bet jeigu jūsų gilis atitinka, tai, sakykime, užduotom tom užduotim, tai iš tikrųjų krenkai labai gerai dirbant yra ir tikrai pas man jie užėm nu, nemažo tokio, sakykime, arsenalą dalį, tai tikrai veiksmingi ir to pačiu ratlinai. Ratlinai galbūt netgi truputėlį ir lengviau yra, sakykime, su jais naudotis, todėl kad vėl jūs galite diapazoną truputėlį gilį koordinuoti. Nes kaip jau sakiau, su krenkas jau daugiau yra viena gilė masals, o ratlinai jau vėlgi jūs galite pratrukinėti sėkliau, giliau nuo svorio priklausomas, ką jūs naudojate. Tai, o dabar va, toks irgi matau daug spalvų. Ar mato starkis realiai naktį tas spalvą skiria? Mato. Mata. Esam su gumom, iš tikrųjų su bičiuliais labai stipriai išbandė, bet negalėčiau aš ir pats net patikėti, iš principo labai mažai skiriančiais guminukais, realiai vizualiai nieko negali suprasti, paskyrės. 10 metrų gylę, gaudom vieno guminuko jam, toj pačioj valtį sėdžiam, apsikeičiam kitom spalvom, kolegai nebekiom, mankiom, apkeičiam vėl gumom, pas kolego kiom, man nekiom. Nu, žodžiu. Bet yra gal kažkokia tendencija naktį, kad kažkokios spalvos jo, dažniau jo, reikia jo, negu kitos. Reiktų iš tikrųjų paminėti, kad reiktų turėti ultravioletą būtent. Vat iš tikrųjų aš ir pats asmeniškai čia tik kaip pavyzduką vėlgi zibait kamsinai labai pasiteisin, jų yra labai didelis ultravioletinių spalvinių mugam, tai iš tikrųjų labai efektyvus yra. Iš tikrųjų reikalingi, sakyčia taip, yra natūralios spalvos, privalo būti tamsios spalvos, todėl kad naktis fonė, jeigu jūsų yra skaidars vanduo, jūs kaip pravedinėja džiovs iš apiečios dangos šviesos fonį, labai gerai mato.
būtent tamsesnį masalą. Ir aišku, ryškalas, be ryškalą nekor. Bet čia, kaip sakė, ultraviolets, labai ryškas spalvas. Tai realiai trys tendencingos spalvos. Blizgesys duoda pliusą ar kažkokią, ar nelabai? Blizgesę, vat, negalėčiau pasakyti. Nesu pastebėjęs, kad, pavyzdžiui, auksinė spalva dirbtų. Mhm. Vat, sakyčiau, gal atvirkščiai, net ir nedirb. Bet čia galbūt mano tik patirtis tokia yra. Bet iš principo, jeigu be salotų siamą, tai kaip jau minėjau, nu, natūralos spalvinimą galbūt tokį efektingiausią. Ir dar galbūt tikrai esu kažkada rašęs ir pas savo Facebook, tai yra iš tikrųjų tokie pilkeriukai. Tai vat su šitais grožis argi labai gerai starkiaujas. O kaip jie atrodo, kad darbą beveik ir neturi? Jie labai darbą turi. Bet jais dirbti reikia su kotu. Ne visiškai. Tai yra vėlgi tiesus pravedims. Jie būtent važiuodami truputėlį vartas, va, čia kaip tikras mailiuks. Jūs paleidot, jisai skesdams, truputėlį susivartė, jūs biškelį kažkiek sutvyčinot į viršų, bet šitie masalai yra tikrai labai natūraliai atrodant po vandenį, nu, tiesiog svoris reikia atsitaikyti, labai gerai dirbant šiaip iš tikrųjų. Ir dieną, ir naktį vien iš favoritų aplamai žvejyboje, va, tokių ešerių, starkių. O kaip su starkės, ar būna, kad jie muša paviršių vaiko, ta prasme, kokiais paviršiniais neteko gaudyti? Aš dar neperlypėsi to lygį, iš tikrųjų. Tikrai žino, kad kolegos yra keli, kurie gauda, taip. Bet čia daugiau yra upės specifik, todėl, kad upėjai, kaip ir Nemont, sakykime, kad ir prie Kauna, tas starks visai prieint, ten yra didžiulės seklomas ir iš tikrųjų dirbantis masals yra. Bet aš savo aplinkinios kraštuos neturiu tokių sąlygų, nu, iš, matoma, ir kaip bebuvė netidirbės, tu, sakykime, tiesi šviesi. Yra kok perspektyvai, yra, kažką nauja pagadėti. Yra, tikrai yra, bet bet šiaip, nu, tikrai iš masalų, jeigu dar kažką šnekėti, tai mano, kad viskas yra paprasto. Iš tikrųjų, žmogui tikrai nereik labai daug turėti kažką tokių super, duper ten tų masalų. Kiekvien žvejojam, kas jau jam priširdės yra, bet reik turėti kelių diapazonų. Vat, sako, tikrai patarčia turėti skestant, kurie tikrai palengvin gyvenimo ir galimybę, nu, diapazonuoti tarp gylę ir... O kaip posporas? Buvo madoj, bent tamo negaudom, kad punai gumnukas turi būti posporinis, šviest ir ten... Tai va, ir sako, fosforinis arba UV apšvietims, tai tikrai veikiant yra, vienareikšmiškai. Ir pakankamai svarbus akcentas yra naktiniai žvejybo. Iš guminukų, sakykime, kai arsenalą, tai tikrai jau daugel metų pasiteisinės vis UV apšvietimą, kad jie turi. Ypatingai, jeigu tai yra užterštas vanduo, plankton, mikroflor visa ir... sakykime, nu, tamsesnį naktį, apsiniaukusių naktį, vis tiek ta apšvietimą nėra tokia stiprus ir gylė, jeigu dar didesnė, tai tikrai reikalingas daiktas. Nu va, aptarėm užtvankas, o kaip dabar su Kauno mariom, su didesniais ežerais, ten didžiuliai plotai, jau turbūt taip, Baltijos reikia. Taip, va, šį čia galbūt yra toks jau daugiau žmonėm su žiniom. Tikrai galbūt čia nepatarčia žmogui pirmą kartą atvažiavusiam, taip... leisės į to kelionę, tikrai gali būti nusivylimų, nes kaip jau ir Dalio minėjai, vis tiek tai yra valties reikalingums, tai yra echolota, jau reik truputėlį ir žiūrėti parodėms, susiražu, žiūrėti kokiam sluoksnį yra, tai yra pakankamai didelė gylė. Vėlgi, kai gylis didelis, automatiškai yra pakankamai sudėtingi atspėti, pravesti masalo, nes jeigu jie ir yra išėję, sakykime, 6 metrus, va, taip dažniausiai ten, kur išėjimai būna, kaip Kauno Mariose, iš tos vadinam 6 metrų ganykals, tai jūs vis tiek turite 6 metrus vandens sluoksnę, per kurį dar neaišku, kurioj vietoj stovi tas starks. Ir jis gali viduryje, tarčiau paviršiu. Gali paviršiu būti, va, tikrai galiu su bičiuliu, iš druskininkų, virgių tokių, senesnis laikas, esam Suomijoje žvejoje, ir buvo tokia pat situacija, jau 12 valandų naktis, mes starkius argi naktinius gaudėm, plaukdėm, pamatėm prie sėklios, iš dešimtis į 2 metrus, kad ant 2 metrų stovi kažkas pasipyla, nu, tikrai veiksams vyksta. Ir mes sustojom būtent ant sėklios, pradėjom į gil mėtėti ir persitraukinėti, ir ant achloto aiškiai pamačiau, kad atsivei žovis. Bičiuliui Virgiui sako, pristabdyk, pristabdė, kėla voblerį jau iš vandens ir iškėlė voblerį ir starks atsivyjęs, iššaukės lauką, griebė to voblerį.
Tai parodo, kad jie iš tikrųjų gali bet kur būti, jie tikrai medžioj, tikrai nėra prie dugnės žuvis, kaip daugelis kad galvoja. Todėl didieji tvenkiniai truputėlį reikia įdirbę, reikia batimetrijų, sakykime, arba jūs jau iš dienos laikotarpių žinot kažkiek. Kažkokios informacijos tikrai reikia sukaupti. Bet maždaug, jeigu taip desningai žiūrėt, kokias dažniausiai vietos tai būna? Išėjimai. Jeigu, sakykime, tikrai iš gilių į 4-6 metrų gilis. Ir tikrai irgi nebijoti, ir toks, kur salos yra, sakykime, tie sėkliai tokie. Jo, tikrai ant jų drąsiai gaudyti ir prie krantą pakankamai aštri, kur žulynai yra, ir jeigu nuo kranta yra kažkoks nugilėjams 3 metrai, va, taip didžiuosius tenkinu, aš neku, giliuot. Tai jeigu 3 metrai nugilėjams, ant 6 metrų išėjant, tikrai drąsiai gali eiti ir realiai nuo krantą beveik gaudyti. Nes tikrai ateinti ant žovis, kaip jau minėjau, dėl tos pačios baltos žovis, nes jinai šilt, jai ramtena, yra saugesnė tokia zon ir starkiai jie tenai. Bet ten vis tiek, jeigu 6 metrai, turbūt visgi daugiau džigų gaudamas yra. Jo, aš asmeniškai džigų argi, man kažkaip didėjai tie tvenkiniai, taip labiau džigų gaudams, nes vis tiek sudėtingi yra. O kokio dydžio masalai, kokios gumos? Iš tikrųjų, taip sakyčiau, nuo 3. Ir vasaro tai kažkausiai didyti nereikėtų. 3 coliai kažkur. 3 coliai, 4 coliai, va toks pagrindinis, sakykime, tas diapazons. Į rūdienę pusę, tai tikrai aš siūlyčiau uždydėti, bet kalbam apie šį periodą, tai tikrai 3-4 coliai toks. Ir ešeris gali papulti, ir lydekėlą papulti, vis tiek jinai argi kartais išėjo. Pasitaiko, naktį. Pasitaiko, taip, tikrai pasitaiko, ne tiek aktyviai, bet per karščius vis tiek vasaro. Kaip bebūvė, vis pasmaguriauti. O pats džigavimas, skirias dieną, sakykime, ir naktį vedimas, gal aukščiau pakelt, ar kažkoks tolygus taip. Vedimas kažkiek. Jo, va dėl tai ir yra, kad naktį pasiūlyti čia tikrai užlengvinti galas. Gal. Jam nereik atsišaukimą garsų, iš tikrųjų bumsėtų. Jo, kad bumsėtų, jam reikia išlaikyti kuo aukštesniam diapazon, ilgesnį laikotarpį. Tai iš tikrųjų tikrai reiktų užmažėti svoris ir, sakykime, gumos, kad taip užsilaikytų, kiek galim ilgiau kažkokio vienam diapazonį vandens ir tikrai kiek įmanom aukščiau pakelti ir taip pravedinėti. Ar teisybė, kad starkis naktį daug karščiau kimba ir stipriau, ta prasme, duoda stipresnį smūgį, drąsiau? Ne. Ne, visiškai. Todėl gal paaiškės, kodėl taip yra. Smūgiuoji dažniausiai starkis nekibdams. Tikriausiai sutoks vis su man, jūs daug smūgių gaunat, net neišraukėt žovės. Tai reiškia, jisai nekiom. Kai kiom žovės, jisai įsiurbinėjai, jokia smūgė nėra. O kai jisai išėjęs medžioti, būtent jisai įsiurbinėjai masalo ir dažniausiai toks buks, kibims ir viskas. Būna, aišku, ir tikrai žvaliai su kibinėjai, bet jeigu tik stambesnė žovės, tikrai nebūna ta. Iš atveju įrankiai jautrus turi būti labai, jeigu džigaujant tą pajustą. Jo, jau. Jau vis tiek jau tokio, ne. Jo, jau stengtis reikia taip nedaryti. Baisi grubės įrankiai, sakykime, žvejojo tokias, gal įvardinčia apie 10 gramų užmetimą, jeigu iš amerikietiškų spiningų rinktis. Jie pakankamai leidžia lengvai susidoroti, sakykime, ir su žuvim, bet kokią dydžią užkybos, ir pravesti masalo ten 10-15 gramų plus guminuks 3-4 solių, tai be problemų. Ir galbūt naktį dar pasiūlyti čia truputėlį pastorėti valo. Pastorėti. Būtent dėl užlaikymą, jo, kad lėčiau skęstų, tai va čia dar toks vienas iš galimybių. Aišku, jeigu orai leidžia, jeigu vėjuoti yra. Dabar va apie pavadėlius, ar tiesiai prie pinto valo dedi, ar vis dėlto fluorokarbono dedi? Aš fluorokarbono. Aš. Mato vis dėlto, ar. Visi kaip suprantam, čia toks labai subjektyvus dalykas yra. Dienoje esam tikrai daug su bičiulės turėję žvejybų, kai tikrai fluorokarbonas akivaizdžiai laiv, bet būn tokių dienų, kad jokia skirtumą nejauti ir tai tiesiog, taip lengviau, gal psichologiškai, bet aš asmeniškai fluorokarboną visą. Turbūt neplono tokį jau pakankamai. Tokį jau turėsi, nes dažnai lydekos įvažiuoji, tai kaip bebuvė, taip, sakykime, jeigu LBS įsiamant, tai apie 13 LBS, tarp 10-13 LBS, jeigu taip storijant, tai 0,3, maždaug 0,28, 0,35. Kokį didžiausią yra pavykę pagauti starkį iš visų? Beveik 8. 8. Ir dideliai užtvanka ar mažiai? Didesniai. Didesniai. Ja. Tuose mažuose užtvankose pasitaiko didelių starkių. Ten, kur aš iš principo žvejuoju, jie yra nesenai suleisti.
tai iš principo jų negali ten būti. Ten iki 3 kg tokie tie starkiai gyven, nes jau kaip minėjau, čia po tų vesų tinklų išimimą iš Lietuvos tvenkinių buvo tikrai apžuvint ne vienas ir ne du tvenkiniai, tikrai labai neblog žavs ir iš tikrųjų daug kur prigyja starkį, nes starkiui reikia būtent tą tokią drumstesnę vandens, kad jisai galėtų išneršti, kad gerai jaustus, jam gils iš tikrųjų, kaip daugeliu atrodo, tikrai nereikalinks, jūs nustepsit, jisai gyvent žolynos, jam žolas yra visiškai priimtams dalyks. Žodžiu, jam tiesiog reikia drumstesnę vandens, nuo pavasario iki rudenio, kad jisai toks būtų, o mūsų mažosios užtvankos iš tikrųjų tokias ir yra. Nes daug kur ir viens kits karpsi leis, yra, jie ten tikrai padrumš, vasaros pakankamai šiltas pas mum, daug planktono ir jie ten prigyja. Ir mažos užtvankos tikrai, nu, iki 3 kg, tai 2 kg. Bet, nu, daugiau čia efektas, aš kaip sako, be jokio... nereikia jums ten kažką planuoti didžiulių išvykų, kaip sakykim, kad didelį tvenkį, didelių pasiruošimų, jūs tiesiog sėdat į mašiną, atvažiavot, pažvejojot 3-4 valandus, nu, malonums tiesiog. Ir dar klausimas toksai, ar valgomos gumos, ar naktį, ar apskritai duoda plius, ar ne, starkiai, ar čia daugiau toks yra, nu, kaip sakyt, mados dalykas, kokia nuomonė? Čia dabar nukryžiuos mane. Aš nemanau, kad starkiui valgongom, ką tai duot. Nu, čia mano asmeninė nuomonė. Ešeriui taip, jisai prieina, jisai čiupinėja, o kvaps galbūt ir duot, tikrai nieko nesapatsai kvaps. Nes galbūt šleifs atein. Jūs, jeigu pastebėjot, dažnai žvejojant, mes žvejojom ir pradėt kipt mum netoli valtis starkiai. Taip, tai jie atein. Tiesiog į dunksėjimo, galbūt į kvapo, to vėlgi sunku labai pagrįsti, čia tik daugiau teorinis mūsų pačių žmonių žvejų momentai tokie, sakykime. Bet, sakyčiau, ne. Bet pats minkštums gomas tai labai svarbus. Vat, sakyčiau, todėl, kad jeigu mes kažkokios užterštuos tvenkiniuos, kur yra kelmynai, dar kas nors mums labai svarbu yra, kad būtų minkštesnė, kad su ofsetus gerai prakersti galėtumėm, tai tikrai vat, tas minkštums labai įtakoj mūsų realizacijai. O dažniausiai tą minkštgom ir būn, iš tikrųjų tą vadinam druskiong valgom, kaip tuktoj vadinam. Na, dar vieną paklausiu, tai smagiai įsikalbėjom, dažnai būna problema, ypač gaudant džigo, tuštis tuksenimai. Lyg gaudė, kažkas tume duoda liktai už laiko, bet neina pakirst. Iš tikrųjų, ką daryt tokiu atveju, kad... Na, didesint plėšikai, kad būtis, nepykėt, kad ką sako, trišaks dedant galvakam. Ne. Aš kažkaip ne, aš manau, kad turi būti 50-50 ir žuviai šansų, ir meškeriotojui, kad, nu, turėti galimybę ir jam pabėgti nuo mūsų. Jie iš tikrųjų, tai būtent tas piktums ir yra, tai kaip jau ir minėjau, čia tikrai nesimaitinžas. Jinai yra pekt, starks yra iš prigimtis pekt, jos tokių natūrų yra, jisai vėja iš savo kažkokios teritorijos, kažkokio neaiško ten įsibrovė, dėl to iš tikrųjų ties tuksieninimai yra. Nuo pavasarį, jeigu žiūrint, tai matom prie lizdų, kas gauda, vat, sakykime, kai dar žovis nėra nueis nu tą poneštinę tokią periodą, tai iš tikrųjų jinai spaudži ir matom, kaip dažnai už pilvų, už apačių, kažkur už jaunų mes jas pagaunam. Tai būtent ta žovis vėjai banda išvykti kažkokio žuvį. Jinai tiesiog netakuoja. Vasaro identiškai tas pats. Iš agresijos jinai kažkiek dar kol muš, net neįsižiojasi iš tikrųjų ir jei pasisek, mes jau pakertam kažkokiu būdu ten už šonų, bet tikrai tai nebūn. Bet ar yra kažkokio tokio atveju, ar geriau tokią vietą palikti plaukti, turi ieškoti, kur žuvis aktyvi, ar vis dėlto keis masalus ieškoti? Keis masalus. Vienareikšmiškai keis masalus, reiškia kažkas netenkia, jinai neprimta kaip maistą. Ir viskas, nu, jie tiesiog jinai matas, su agresyviai kažko bando padaryti, bet tai nėra mitybinės bazės kažkokia dalis, kad jinai norėtų. Nesako, kaip būn jau tikrai norint kipt, tai tikrai įsirbinėja ir sako, buks, aiškis, kibims ir ten jau viskas iki gelė, kilograminti starkiuk, 6-8 colių gumą, jūs tik galvą ką vėl turėt, jeigu su gom, kad va žmonėm įsivaizduoja. Tai iš tikrųjų jisai ten be mažiausios problemos pravy, nes daugelis taip galvoja, kad didelis gumas, galbūt nereikėtų jų, bet nėra jokių problemų. O ką, dėkui, tada nekankinsime, ačiū. Nėra už ko, buvo malon pakalbėti. Dar pakalbėsim, manau, vėliau kitom temam. Taip, pasistengsim kažko gražus nupasakoti kitiem.
Iki, bičiuliai.